Tiesiog draugai pasiūlė, neturėjom geresnių planų, tai tiesiog atėjom. Draugas domisi krepšiniu. Ukmergėjai apskritai sportas yra pakankamai svarbus, tiek krepšinis, tiek futbolas. Sprendžiat pagal šiandien, tai visai neblogai rezultatas. Kiekvienas varžybas stengiuosi ateiti. Prisidedu ir noras yra padaryti Ukmergėje tų švenčių va tokių daugiau. Tai va, tai bandome atgaivinti krepšinį Ukmergėje ir mažais žingsniais einam į priekį. Va. Kelis žaidėjus atvežiau. Aukščiausias. Igna ir Paulių. Aš nenoriu vertinti, man mūsų tikslas buvo padaryti kuo stipresnėje, kad jinai žaistų šioje salėje ir kad tai būtų ne tuščia salė, kad ateitų žiūrovai. Tai va šiandien va, yra va, tas pirmas žingsnis kaip pilna salė. Šis kompleksas reiškia Ukmergės sporto savotišką atgimimą. Tai tikrai yra traukos zona, kur žmonės gali ateiti, išlieti savo emocijas ir pamatyti aukšto lygio varžybas. Šiandienos varžybos ir susirinkę žiūrovai parodė, kad laukia tokių renginių ir smagu matyti žaidėjus, jaunus, žaidžiančius Ukmergėj. Lietuvoje krepšinis yra sakyti, žaidimas numeris vienas, tai ir regionuose nėra išimtis. Gerai, kad atsiranda entuziastų žmonių, kurie turi idėjų, nori gerinti varžybų lygį ir miesto vadovus kalbina daryti pokyčius, judėti priekį. Ir Ukmergės atveju taip ir vyko. Entuziastai, keli sportininkai buvę, krepšinio mylėtojai, tiesiog kreipiasi į miesto vadovus, bendradarbiauti ir smagu, kad yra rezultatas. Sportu nesu abejingas, nors nebuvau krepšininkas, bet buvau futbolininkas. Bet grupinės, kaip sakyti, sporto žaidynės, rungtynės man visą laiką prie širdies ir aš jas lankau.